Sveiki, niekur nedingau, esu eteryje, dėl techninių problemų, sorry, negalėjau išeiti eterį, galėjau tik susirašinėti, tai ją, kaip matot, išsprendžiau, šiandien dėsiu video, jis išeis labai vėlai, dabar 8 valandas, tai kol sufilmuosiu šitą epizodą, sakykim, dar valandą, nu, kokią 10 valandą jau matysite. Rytoj išeis būtent praėjusios paros įvykiai. Šiandien aptarsiu iš tikro visas dienas, kurių neapžvelginėjau. Tai labai trumpai. 482, 3, 4 ir 5 diena bus. Apžvelgiama praktiškai priešo patirti nuostoliai. Iš to ten tikrai geras dėlius susidaro, galima sudaryti bendrą įspūdį, į kur linkstame. Toliau šiandien tiek įvykio, tiksliau nuo vakar. Aš dar važiavau su motoroleriu, gaila nespėjau skrolinti, bet jau buvo čia nekas 10-15 minučių stoji ir permeti, kas vyksta. Nu, čia Prigožinas pavarė gerai, aišku. Ką galiu pasakyti, gerai, negerai, bet realiai jisai nevarė ant Putino. Va čia buvo visuose žinutėse, kas buvo, jisai prieš valdžią ir aiškus du linčiuotojai, tai bus nulinčiuoti žmonės. Gerasimovas iš Šoigų. Tai yra jo priešai, ne Putinas. Tai vat dėl šito nenustepkit, kad įvyks susitarimas. Jau jisai, aišku, kiek žinau, bent jau spaudos tarnyba Prigožino pranešė, kad tarpininkavo Lukašenka ir ten yra susitarimai nebausti, atleisti nuo nusižengimų, nuo nuobaudų Vagnerio karius ir taip toliau, taip toliau. Laukiam oficialių pranešimų. Kol kas jie sustojo prie Maskvos, bent jau tai pranešta. Žiūrėsim, ką rytoj ryte turėsim ir ką mes matysime. Taip, nuo ko mes pradėsim? Dar viena gera žinia. Buvau teisus dėl plano huligano, kad ukrainiečiai vis dėlto darys Dniepro forsavimą. Prie Antonovkos tilto, garsio Antonovkos tilto, jau vykdomas plasdarmo paruošimas. Vyksta mūšiai, patys Skalambija, jų telegramo kanalai, čia jau ne ukrainiečių, praneša, kad netgi 3 tankai perkelti. Va čia bus įdomu. Laukiam, žiūrim ir matysim. Bet jeigu tai pasitvirtins, aš kaip ir sakiau, visiems tiem heiteriam ir visiems kitiem tiem rašistų gerbėjams, aš galiu klysti. Tai yra normalus dalykas. Bet aš nedingsiu šeterį. Keikit, kiek norit. Taip, einam į 482 dieną. Ukrainos oro pajėgos atliko 15 oro atakų į priešo susitelkimo rajonus. Čia visai neblogas rezultatas. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 3 vadavietės, 10 susitelkimų rajono, 2 sąstatus su šaudmenis ir vienas sąstatas su kūru ir tepalais. Tai čia penkta kategorija. Labai gerai. 15 artilerijos padalinių ugnies pozicijose bei 3 oro gynybos priemonės. Viso buvo susumavus likviduota 1000 okupantų, 8 vienetai tankų, 15 šarvuotų transporto priemonių, tai yra BMP tipo šarvuočių, 20 artilerijos sistemų, 4 reaktyvinės ugnies sistemos, 2 priešlėktuvinės sistemos. Vienas sraigtasparnis K-52, jų ten numušta jau irgi nemažai. Šiandien skaičiuoju, kad bendroji sumoj su Vagnerio numušimu apie 14-15, 137 yra apie 11% jau sunaikinta K-52, kuriuos jie turėjo. Taip, 7 žvalgybiniai dronai, 3 sparnuotosios raketos ir 23 automobiliai. Visai neblogas derlius. Žiūrim, kokie rezultatai 483 dieną. Aišku, oro antskrydžių sumažėjo iki 9 ir sunaikino 3 zenitinius kompleksus. 4 žvalgybinius dronus, tai čia jau neblogai. Reaktyvinės ugnies daliniai, 3 valdymo punktai sunaikinti, 1 susitelkimų rajonas. 3 REB, tai yra radio žvalgybos įranga, taip kompleksai, tai irgi neblogai, čia tos tie, kurie dronus slopina, aišku, radio ryšį slopina ir visai kita, GPS'os. 18 artilerijos dalinių pozicijose, čia irgi neblogai, vakar 20. Ir vienas zenitinį kompleksą, irgi pliusas, galima skraidyti. Likviduota 540 priešo gyvosios jėgos, 9 tankai, 21 BMP, 32 artilerijos sistemos, 1 reaktyvinė ugnies sistema, 32 artilerijos sistemos. Čia, nežinau, kiek, jeigu tokiu tempu, kiek rusai turės vamžiai įdomu.
3 prieš lėktuvės gynybos sistemos, 35 dronus, čia buvo naktinis antskrydis, 202 automobiliai ir 6 spec transporto priemonės. Nevardimos kokios, greičiausiai pervežimo sunkvežimiai. Taip, 484 diena. Ukrainos pajėgos atliko 12 oro antskrydžių į priešų susitelkimo rajonus ir sunaikino 6 zenitinius raketinius kompleksus. Oro gynybos daliniai numušė Mi-24, čia ne tas sudužęs Baltarusija, aišku, buvo prašymas, kad Baltarusijai sudužo, tai čia dar papildomai. Ir 7 žvalgybinius bepiločius orlaivius Orlan 10 arba Zala tipo. Zenitinės artilerijos padaliniai sunaikino 3 valdymo štabus, 1 zenitinį raketinį kompleksą, 2 susitelkimų rajonus, 13 artilerijos padalinių, 2 rep, vėl radio žvalgybos kompleksus ir sandėlis su šaudmenimis. Aš įtariu, kad tuoj prasidės pas rusus šaudmenų badas. Artileristai vėl verks. Nu, aišku, ne tik šaudmenų, bet ir vamzdžių badas tokiais tempais, kai naikina. Viso per parą sunaikinta 650 priešo gyvosios jėgos, tankų 7 vienetai, 12 šarvuotų pėstininkų mašinų, artilerijos 201 sistema, reaktyvinės ugnies sistemos 2 vienetai, oro gynybos sistemos 1 vienetas, 1 sraigtasparnis vėl K-52 Alligator, 10 žvalgybinių dronų ir 11 automobilių. Nerealūs rezultatai, kai girdit. Kažkas prašė palyginti savaitės pažangą, tai aš pabandysiu grįžus į Lietuvą, kitam savaitgaliu padaryti bendrą apžvalgą nuo operacijos pradžios. Pasižiūrėsim, kaip tai atrodo viskas. Taip, 485 diena. Yra proveržio fronte Marinkos krypti prie gyvenvietės Staro Michalovska, priešas buvo išstumtas iš pozicijų ir jas užėmė Ukrainos pajėgos. Čia kol kas viskas tai buvo neoficialiai, bet jeigu aš neklystu, šiandien Maler patvirtino, kad tai buvo prasiveržta, reiškia, buvo ir daugiau einama. Tai čia ta linija, kur buvo raudonoji linija vadinama po Minskas 2 susitarimo, kurios negalėjo peržengti. Šį kartą jau peržengta jinai yra ir pagaliau nuo 2014 metų šį gyvenvietę išvaduota. Priklauso Ukrainai. Šiai dienai Ukrainos pajėgos puolimą tęsė Melitopolio ir Berdiansko kryptise. Novo Danilovkos Rogotino ir Mala Takmačka Novo Fiodorovka. Čia Zaporižės, kaip ir minėjau, kryptyje ir plus Berdiansko. Aišku, čia buvo nežymus pasistumdymai, toliau priešą naikino artilerijos ir minosvaidžių ugnimi vyksta, kaip sakoma, distancinis karas. Nieko nepasakysi, apsikeizinėja šūviais. Aišku, Rusijos pajėgos koncentruoja jėgas Oriecholo kryptyje, pritraukinėja papildomus rezervus ir bando atkovoti prarastas pozicijas. Bandė. Šiandien daug kas keičiasi. Aš manau, kad mes po šiandien dienos žemėlapį kai ką naujo pamatysim. Čia kalbu galinė data, nu sorry, vakarykščios naujienos šios dienos dar reikia daug ką patikrinti. Tai šios dienos matysim. Taip, Ukrainos pajėgos priešas stabdo Limano, Bachmuto, Marinkos, Avdėjovkos kryptise, kur jis bando prasilaužti. Čia tikrai suintensyvėjo mūšiai, bent jau iki vakar. Didžiuliai ir sunkus mūšiai vyksta Limano kryptė, Bilohorovkos rajone. Tai vėl tas pramoninis rajonas, dėl kurio bando dabar Ukrainos pajėgos išlaikyti, sakym, jį, o Rusijos pajėgos užimti. Bei ten tas rajonas Bilohorovkos, kad tai yra jiems rakštis subinėja. Bet žiūrėsim. Manau, kad ukrainiečiai atsilaikys ir nuo ten pradės judėti toliau. Tai yra išjudės. Bachmuto leis iš Bilohorovkos, ten kai tik išeini į Bachmuto aukštumas, toliau judė. Žiūrėsim. Avdijevkos krypti. Intensyvus mūšiai prie gyvenviečių Severnoje ir Avdijevka. Marinkos krypti. Prie Marinkos ir po bėdą Donetskos srityje. Tokia linija. Tai vat čia kol kas vyko mūšiai, aišku ir šiandien jie ten vyko, tik nežinau dabar į kurią pusę jie pasikeitė. Nu, matysim. Ukrainos pajėgos gynasi ir stengiasi padaryti kuo daugiau nuostolių priešo gyvai jėgai ir technikai. Kol kas sekasi neblogai. Priešas patiria didelius nuostolius, nežiūrint į tai, jis vis tiek bando tęsti puolimą. Toks vaizdas susidaro, kad duotas buvo įsakymas tose kryptyse vykdyti puolimą, nežiūrint į nuostolius. Kaip sakoma, centralizuoto valdymo pasekmė, įsakiau
ir daro, tai tą ir bando padaryti. O kad nuostoliai patrimite didelį, matėt prieš tai 3 dienas pranešimus, superiniai nuostoliai, sakyčiau. Priešas savo pajėgumus nukreipė Limano, Bachmuto, Marinkos ir Avdėjokos kryptise. Šiose kryptise per parą vyko daugiau nei 30 puolimo operacijų. Rašistai iš lėktuvų Tu-95 įvykdė Ukrainos apšaudymą raketomis iš Kaspijos jūros ekvatorijos. Paleista buvo 13 raketų, kurios visos buvo nukreiptos į karinį aerodromą. Chmelnyckio apskritį visos raketos buvo numuštos. Bent jau buvo toks pranešimas. Čia, sakyčiau, labai geras rezultatas, jeigu tikrai buvo visos numuštos, arba greičiausiai nepasiekė taikinį, galėjo ir nukristi. Čia visko būna. O, Bačiulis rašo, tai ką, cirkas baigėsi. Aš jau prieš valandą mačiau tas cirkas. Prigožino kanale rašė. Susitarimas įvyko, batka patarpininkavo. Taip. Priešas atliko 49 oro antskrydžius, atliko apie 50 apšaudinių iš aktyvinių ugnies sistemų. Baltarusijos pasienį buvo ramu, Černihovo Charkovo regionas buvo apšaudytas oro atakos metu, bei apšaudyta iš artilerijos ir minkštosios laidžių ugnies. Tuo tarpu Ukrainos pajėgos atsakė kontrpriemonėmis, tai reiškia tą pačią ugnimi į priešų pozicijas. Ten sunaikinta, nesunaikinta, sunku pasakyti, nežinau, jeigu buvo dronai, fiksavo, sunaikymus yra pranešti, kad jie sunaikinti. Jeigu ne, nežinom. Kupiansko limano krypti priešas tęsia lokalius puolimus, ypatingai Serebrenkovos Lisničiavo Serebrenkovos Lisničiavo rajone. Kol kas visos atakos buvo nesėkmingos. Čia jam nesiseka tikrai, bet jie ten buvo gerai pajudėję, gavo malkų ir teko grįžti atgal. Čia buvo 43 dienoje, man atrodo, ukrainiečiai gavo malkų, atsitraukė, sakykime, paskui perėjo į kontrpuolimą, ten davė atgal į ragus, užėmė pozicijas ir dabar jas laiko. Taip pat Masiutovkos rajone priešas bandė pasigerinti taktinę situaciją, bet nepasisekė. Ir grįžo iš išeities pozicijas. Nu, čia nieko naujo. Bachmuto krypti tęsėsi mūšį į rytus ir šiaurės rytus nuo Klišyjevkos. Ten Ukrainos pajėgos pajudėjo į priekį, bando įsitvirtinti naujose pozicijose. Taip, judant mažais žingsniais į priekį, Bachmutas tuoj atsidurs pusiau apsupime. Tai va čia bus įdomu pasižiūrėti, kuo visą tai baigsis. Aišku, šios dienos įvykiai gal kai ką pakoreguos, matysim, žiūrėsim, kas vyksta. Sakau, daug informacijos yra, aš apšalęs pats. Tikrai dar šiandien vairavau, rytoj vėl vairuosiu, bet vairuosiu kitą transporto priemonę. Šiandien važiavau su Vespa, pakroviau ją į karinį sunkvežimį ir tą karinį sunkvežimį iš šiaurės Norvegijos gabensiu į Lietuvą, kad kita komanda, ta, kuri nupirko, nugabentų Ukrainai, Ukrainos kariams. Tai va čia geras darbas bus atliktas. Sutaupėm šiek tiek pinigėlių greičiausiai, tiek neišlaidavau, kiek paprašė pervežiai. Tai, sakykim, būsim pliusę su tuo peržimu. Ir aš grįžtu greičiausiai ne kitą, o dar kitą savaitę į fronto liniją su dronais. Tai va čia yra gera naujiena. Junkitės prie mano kanalo, stebėkit, tikrai bus daug naujienų. Jeigu į fronto liniją būsiu, tikrai iš ten papasakosiu, kas vyksta, negaliu atsakyti, ar būsiu fronto linijai dar iki galo derinamas planas, nes vežuosiu dronus testavimams ir jeigu nebus laiko testuot poligone, testuosim fronto liniją. Tai va, kaip sakau, junkitės, spauskit like, jeigu patinka tai, ką darau, jeigu galit, paremkit mano projektus, laukia labai didelis projektas, grandiozinis, dėl to aš ir važiuoju, čia būtent su dronais, apie tai dar kalbėsime, už tai reikia kuo daugiau like ir kuo daugiau prenumeratorių, kad išgirstų žmonės, ką mes darom ir kuo prisideda lietuviai, būtent lietuviai. Avdėjevkos Marinkos kryptis. Šia priešas Severnoje ir Avdėjevkos rajone vykdė intensyvų puolimą. Marinkos pobėdos taip pat Pervomaisko. Visos atakos buvo atremtos ir priešas buvo privestas grįžti į išeitinės pozicijas. Nu, nepasisekė. Tai Berdiansko kryptis. Intensyvus mūšiai vyksta Livadnoje, Novodarovska. Čia fronto linija nejuda nei vieną, nei kitą pusę. Galima sakyti lygiosios. Zaporižės kryptyje, šiauriau Robotino, vyksta intensyvus mūšiai. Ten vyksta poziciniai mūšiai. Labai didelio intensyvumo, kadangi naudojama artilerija dideliais kiekiais.
Matysim, kuo visą tai baigsis. Laukiam. Tavrijos krypti, arba aš vadinčiau Hersono krypti, man labiau nepatinka, bet nu, jie pavadino Tavrijos krypti. Priešas renginėja naujas pozicijas arčiau Dniepro kanalo, nu, Dniepro upės, kadangi Dniepras senka, jie pabiškį traukiasi ir čia permės nepaėgas. Nu, čia jau matom, kad vyksta kiti dalykai, bet laukiam. O į svetelių laukiam. Taip pat vykdo kairio kranto apšaudymą iš artilerijos bei vykdo oro antskrydžius. Ukrainos pajėgos atsako kontrbaterijos ugnimi bei stengiasi naikinti kritinę infrastruktūrą. Nu, pavyzdžiui, pataikė netyčiai į Čengaro tiltą. Bei logistinius sandėlius. Va čia yra gera naujiena. Aišku, Čengaro tiltas irgi duoda savo rezultatų, apsunkins tiekimo grandinės, bet jeigu dar sandėliai sproginėja, tai yra super. Vertinant taktinę situaciją, per parą žymių proveržių neužfiksuota. Bendrą situaciją galima vertinti lygiosios. Čia būtent 485 dienoje. Priešas didina intensyvumą, Ukrainos pajėgos jį lėtina. Nu, lėtino, sakykime, iki šios dienos. Ukrainos aviacija atliko 7 oro antskrydžius į 3 priešo susitelkimo rajonus ir 4 zenitinius raketinius kompleksus. Raketinės artilerijos daliniai sunaikino 1 vadavietę 4 susitelkimo rajonus. 2 sąstatus su šaudmenimis, 1 sąstatą vėl su kūru ir tepalais. 23 artilerijos padalinius jų ugnies pozicijose. 2 rep, žvalgybos, radio žvalgybos įrangos, ar kompleksas tiksliau, ir 2 ryšio mazgus. Čia jau gerai, nes ryšio mazgai pas jos laidiniai. Tai supraskim, kad atkur bus ką veikti. Čia matosi, kad artilerija dirba ir gerai, rezultatas kalba už save. Viso per parą Ukrainos pajėgos sunaikino priešo gyvosios jėgos 680, praktiškai visas batalionas. Tankų 4 vienetai, 15 šarvuotų pėstininkų mašinų, nu, BMP tipo, sakykime. Šiandien pasiektas rekordas, sunaikintas 44 artilerijos sistemos. Super, kebrytė gerai pasidarbavo. Nerealūs rezultatai. Nežinau, kiek jie dar tems, bet tokiais tempais Rusija liks be artilerijos. Bet čia jų bėdas. 3 oro gynybos sistemos, 9 bepiločiai žvalgybiniai. Dronai, 30 automobilių ir 6 vienetai spės transporto. Taip, pradėkim nuo pradžių dabar. Galima šiek tiek grįžti prie Rusijos įvykių, prie Prigožino. Kas įvyko? Įvyko daug kas. Iš tikrųjų, pirmas dalykas, dėdulė gerai pasivažinėjo po Rusiją. Neaišku, ką gavo iš ko palaikymą. Čia daug variantų yra, iš tikrųjų, pasvarstyti galima. Kas jį palaiko, vis tiek turėtų būti užnugaris, nes taip negali be užnugario dėdulė kalbėt ir grot smuiku pirmos eilėse. Varytant kariuomenės, varytant valdžios, kaip Girkinas, nes už jo stovė būtent FSB. Čia greičiausiai, sakyčiau, gūras. GRU, atsiprašau, neįžinėsiu Ukrainos kariuomenės, GRU, karinė žvalgyba. Nes būtent šios karinės žvalgybos veiksmų dabar ir pasigestu. Nors jinai turėtų reaguoti tam tikrus dalykus. Tai vakar jisai pradėjo tą savo judėjimą, užėmė tą, jeigu neklysiu, šiandien ryte buvo užimta Rostovo, vakar turbūt buvo užimta Rostovo. Padavėte, ten gerai pasišnekėjo su vienu, su kitu generolu. Matosi, kad niekas net nesipriešino jam. Tiesiog paprašė visi laikytis disciplinos. Jis ir pasakė. Man reikia tik 2 galvų ministro ir Gerasimovo. Viskas. Daugiau nieko. Valdžia keikia. Bet kas ta valdžia? Putinas? Galima suprasti dviejopai. Jis neįvarno, kad Putinas. Putinas šiandien skaitė pranešimą, įvarno, kad kaltas Wagner vadas. Ne. Lygiai taip pat. Apsikeista žinutėmis suprasta, kad hebra, mes palaikom savus. Tai šitoje vietoje aš manau, kad dar tai ir turėjo būti. Aišku, toliau Lukašenka savo artimųjų ratą išsiuntė į Turkiją, paskrydo į Maskvą, matėsi kaip ten, nežinau, feikas, ne feikas, bet panašu į organą nupiešto ore, bet čia greičiausiai teikinis radaro, fly radaro, maršrutas nupieštas, netikrinau realaus, tiek to.
yra kaip yra, bet jis nesutiko su Putinu, bet įėjo į pokalbį su Prigožinu ir susitarė. Ir ką susitarė? Kad Prigožinas stabdo savo puolimo operaciją, taip ir padarė. Jisai sustojo dabar, kaip įvarina jo spaudos atstovas, 200 km iki Maskvos. Pažadėjo, kad jo žmonės bus neliečiami. Tai klausimas, kas dabar laimi karą. Logistika buvo pas jį idealiai padaryta. Pažiūrėkit, kokiu tempu daėjo iki Maskvos. Maskva net nespėjo sureaguoti. Kiek miesto kirto be pasipriešimo. Tiesiog ėjo ir nuėjo. Va čia jau darosi įdomu, kiek kariuomenės yra Rusijoje. Tiksliau, sugebančios kariauti ir greitai reaguoti iškilusias problemas. Šiam momentui to nebuvo. Tai yra gerai. Reiškia, visa kariuomenė yra sutraukta, galima daryti išvadą būtent čia. Aišku, gal dalis ir stovi rytiniai, vakariniai rytinėse pusėse, kažkur Sibirė, bet ir iš ten turbūt viskas jau yra ištraukta. Tai va, įdomiai darosi. Šis, kaip sakau, filmas reikalavo daug popkornų. Gaila, kad vairavau, nebuvo kada jų valgyti. Kai dviratę priemonę vairuoji, popkornai nesivalgo. Reikia sėdėti prie televizoriaus arba prie didelio ekrano ir žiūrėti tą kiną. Aišku, ir valgyti popkornus. Tai va, šioks toks lyrinis nukrypimas, grįžtam atgal prie Prigožino. Kaip ir susitarė, Lukašenka patarpininkavo, lyg tai buvo pažadėta, kad kažkas bus gerai. Kas laimėjo? Prigožinas. Ką jisai laimėjo? Greičiausiai vėlgi tos pačius pinigus atgaus. Vien tik tai, kiek buvo rasta grinųjų gazeliai prie jo šitam ofise. Bet manau, kad iš to dar jisai uždirbs. Jis parduos Vagnerio kontorą. Pats pasišalins, užims galbūt Šoigų, sakykime, vietą, nenustepkime. O gal ir Gerasimovo, be karinio įsilavinimo. Nu, Šoigų ministras gali, svarbu, menedžmentas. Bet generalinio štabo viršininkas, nu, atleiskit. Būtų įdomu pažiūrėti, kai Gožiną matyti šitoj pozicijoje. Čia, nu, pasvarsimas. Aš manau, kad 2-3 dienų bėgė 48 valandos liko, nes kritinės valandos yra pirmos 72, būtent tokios operacijos. Čia kaip ir Kievo šturmas, 72, kariai buvo įskaičiamas 72 valandos, yra kritinės valandos, per kurias turi atstatyti trečią, penktą sandėlius. Tai yra šaudmenis ir kūra. Aišku, šaudmenų jie čia daug nesunaudojo, o kūro, manau, kad apsirūpins civilinėse degalinėse. Čia Wagnersam ne problema. Aišku, skelbė, kad iš Rostovo kalėjimų paleido kalinius, kad prisijungtų prie jų. Čia nežinau, patvirtina, nepatvirtina informaciją, bet įsiduokim, kiek nusikaltėlių jisai priėmė į savo gretas, jeigu tai pasitvirtins. Jis praplėtė savo gretas. Kiek prisijungė kariuomenės? Nebuvo prisijungimo. Va čia man ir keista yra. Kas už jo stovi? Generolai kol kas nesijungė, reiškia, nėra. Elitas Chodorkovskis, kaip tai ragino sukilti liaudį, pasinaudo šią situaciją. Bet jis nepalaikė būtent Prigožinį. Paskui dar ten tokios radikalios Rusijos jėgos ir viskas. Toliau, Achmatas išvažiavo į mūšį kapotis prie Rostovo su Prigožino komanda Wagneriais, bet iki vakaro, kiek žinau, dar nebuvo davažiavęs. Turbūt pasiklydo, net to žemėlapis įsigijo. Va čia įdomu, kur dingo. Garsiai pareikė ir viskas, numatysim. Bet čia yra kita dalis medalio pusė, manau, gali įsijungti, net nežinau, kaip jos įvardinti, sakykime, radikalai rusų, kurie nepalaiko viso kaukazietiško judėjimo. Nes jeigu dabar Prigožinas susikaus, Wagnerio komandos susikaus su Achmatu, tai čia bus labai įdomu, nes prie Wagnerių gali stoti būtent ta dalis, kuri nepalaiko kaukazietiškų išraiškų karių. O čia darosi įdomu. Ir žiūrėsim, kuo tai baigsis. Bet aš įtariu, kad cirkas jau kaip ir Bačiulis parašė istoriją. Ateina į Telegram žinutės, nu negalėjau pasakyti, kad Prigožinas Bačiulis parašė. Nu, sorry, stebiu Bačiulį irgi. Smagu jį pastebėti. Kartais kažko naujo įdeda, ko ne, pats nesurandi. Tai irgi yra didelis pliusas.
Tai vat tokia ir situacija susidaro, kad kas stovi už Prigožino. Aš galvočiau, kad galbūt stovi GRU bei kažkiek yra oligarchų, nes taip įsišokti reikia turėti tikrai didelius kiaušus, arba būt, nu, kiaušus turint vis tiek žinai, kad tu praloši. Prieš valstybę nepašokinėsi, čia buvo šokta prieš valstybę. Tai reiškia, kažkas už jo stovėjo iš valdymo aparato. Viskas. Šita situacija baigta. Dabar, ką aš minėjau, kad Ukrainos pajėgos turi tik tai galimybę būtent vykdyti forsavimo būdų Dnieprą ir iš ten daryti puolimą Krymo, sakykime, Berdiansko kryptimi. Tiksliau, Berdiansko kryptimi. Kito varianto jie neturi. Ten, kur dabar eina, jie įsivels į labai didžiulius mūšius. Tos linijos yra paruoštos, gerai įrengtos, įtvirtintos. Ten 70 km vien tik tai viena vientisinė linija yra nuktiesta. Tai įsivaizduokit, prieš tai pastatyti minlaukai, kuriuos dengia ir taip toliau ir taip toliau. Reiškia, aišku, reikia suprasti, jeigu ten darys prasilaužimą, mes turim suprasti, kad ukrainiečiai patirs nuostolius, didelius nuostolius. Jiem tai yra priimtini gyvosios jėgos, turbūt taip, nes jie kovoja už savo šalį, už savo tėvynę. Ne už Zelenskį, ne už Bideną ar dar kažką, ne už Europą. Jie kovoja už savo laisvę, už žodžio laisvę. Laisvė judėti. Bet už tai jie kovoja. Ir tikrai aš kiek pažįstu, nusteikia žūti. Taip, būna žinutės, atsiprašau, pasakysiu. Porą kartų pokalbio metu buvo praktiškai atsisveikinta. Žmogus išėjo, žinodamas, kad išeina greičiausiai ir negrįž. Sveikas, kovoja, vėl ruošiasi mūšiant. Supraskit, kad tai yra tikrai žmonės nusiteikę kovoti ir kovoja už savo šalį. Tai šitoj krypti jeigu judės būtent Zaporižės, Donecko, Limano, bus sunku, bus dideli nuostoliai. Ir tai normalu. Karyboje tai yra normalu. Tokia operacija neprieinama be didelių nuostolių. Tai vat tuo ir baigiam savo įrašą šiandien. Ir manau, kad rytoj lauksim gerų žinių ir susimatysim, kaip sakoma. Nepamirškit spaust like, nepamirškit prenumeruot. Nu, jeigu prisidėsit prie Contribee platformos, būsiu labai dėkingas.